įspūdžiai geri, su riedučiais buvo keista važiuoti po 10 metų, bet supratau, kad reikia riedučius prisiminti ir reikia sugrįžti į Vingio parką dar su jais pasivažinėti ir pasitreniruoti, nes kol kas dar greičio jokio gero pasiekti negaliu. O su riedžiu man visada labai smagu važiuoti, esu jau ne kartą bandęs ir man tai atrodo yra pati puikiausia transporto priemonė, su kuria turėtų šis žmonės po miestą važinėti pastoviai. Tai tarp bet kokių lenktynių arba sporto varžybų, man atrodo, yra daug bendrų dalykų. Visų pirma, kad tu turi susikaupti ir nedaryti klaidų ir padaryti geriausia, ką tu moki tom aplinkybėm. Tai visas lenktynės turi kažką bendro tikrai. Ir norą laimėti be abejo, pas mane jisai yra visą laiką. Yra šiek tiek be abejo panašumų balansas, posūkiai, ta prasme, lygsvara pirmin atgal. Labai asociuojasi su stovėjimu ant bako. Turi šiek tiek panašumų, aišku, ir skirias to pačiu, bet iš tikrųjų labai įdomus daiktas transportuotis ir mieste ir praleisti puikiai laiką. Na, tai labai smagu iš tiesų, kad susirinko toks būrys žmonių dalyvaujančių šitame renginuke. Net netikėjau, kad yra Lietuvoje tiek riedutininkų daug. Mums, kaip profesionaliem sportininkam važiuojantiem, tai yra šiokia tokia duona, tai mes žinom tą azartą. Tai aš matau, kaip žmonės susirinkę Vilniaus iš visur suvažiavę ir kiek azartą jie čia turi. Iš tiesų labai nuostabus renginukas ir tikrai norėčiau, kad daugiau tokių vyktų, galbūt ir dažniau sudalyvautumėm. Patys geriausi iš tiesų įspūdžiai, pasisekė, na, nelaimėjau, nesu pati greičiausia, bet aš ir nesu vairuotoja ir nesu specialistė tokių, kaip pasakyti, transporto priemonių vairavimo klausimų. Tai šiaip esu labai patenkinta savo rezultatu, džiaugiuosi, kad vyksta tokie iš tiesų renginiai, tiek šeimai geras laikas, smagu praleisti, pabūti gamtoje ir to labiau, kad saulė šviečia, tiek mum lenktynininkam praleisti su žmonėm. Gerbėjais, kurie domisi automobilių sportu.